Mobilumo pratimas išoriniai pečių rotacijai gerinti. Su lazda tai gali būti jūsų ir šluota, ar lazda, pagalys, nesvarbu. Svarbu, kad būtų kietas ir negalėtumėt perlaužti per pusę. Ne? Tai pasimsim pagaliuką, alkūnės prispaustos. Ir dabar žinom, kad sukdami iš peties bandom su pirštais siekti kuo toliau lazdos. Ne? Alkūnės turi būti prispaustos. Turinam savo galinę amplitudę. Turėtumėt jausti tam tikrą lengvą tempimą per petį. Jokių būdų neleiskit alkūniai atsitraukti nuo šonų, nes tada mes rankas tiesiam, o ne iš peties sukam. Kaip šiai pozicijai pabūsim, nurodytą laiką. Praėjus nurodytam laikui, įtempi presą, sėdmenis ir 20% jėga bandau rankas suvesti vienas į kitą. Kaip tai atrodo, lyg norėčiau padaryti tokį judesį, bet pagalys neleidžia. Ne? Tai šios pozicijos 20, 40, 60 ir maksimalus 100%, kai bus nurodyta, tokiu stiprumu ir darykime. Ne? Pabiškiai 20, šiam 100 iš visų jėgų. Ir 100% jėgos bandom perplėšti pagalį pusiau, sukdami pečius į išorę.